devīņos vējā dienos. Epigrāfs. Ir aš žinau, ką pasakyt norėjau, Sigitas Geda. Pirma. Įkvėpta iš taurės žalios žalio gėrimo dvasios, iš kūno ištrūkęs akmuo vėliai grįžta į kraują, kur bangos pakyla visai nesvarbu ar žiema ar ruduo. Ši žemė mane dar nešioja, nors spinasi erdvės ir kartais sunku prisiminti tavo veidą. Sunku įžiūrėti, nes bangos neskyla, nes tu. Po mano langais auga beržas, kurį pasodino man gimus jis žalias. Parodyčiau tau, jei žiūrėtum, kaip krinta į žolę rasa po žolę. Atsigulsim žvaigždėti. Nes dar viena žiema duota ir šalta. Ir vėjas tai didelis šuo iš vaikystės, iš kurios atėjau per 26 metų. Sapneis atbėga ir prašosi glostomas. Ir kas kartą bijau išsiduoti, bijau prisimins, kad jis miręs. Ir esam abu tos pačios karalijos, kai vaikštam per sniegą. Per plaučiuose krešantį vėją, kai įkvepiu, švilpia, švilpia, kai iš. Vaikų nusiveja šunį per sniegą, pėdomis savo negrįžta. Ketvirta. Ir aš žinau, tu turbūt nuspėjai, galiu prišaukti sniegą, štai ir sninga. Aš noriu pamatyti tave, kad žengtum kaip įpratusi, basa per sniegą pirmą. Šalia turi senantis didžiulis šuo, gerai neįžiūriu, bet regisi laimingas. Vis dažniau ateini, vis dažniau nesibeldus. Ir vėjas kartu su tavim koja kojo. Ir nieko daugiau neįvyksta, nieko rimto. Tik gulbė iš tavo plaukų suplasnoja, išnyksta. Šešta. Atokvėpia minutę garvežiui sustojus. Prigesta šviesos, mes išsiskaičiuojam, kuriam iš mano atspindžių toliau kūrenti krosnį, kuriam iš mano atspindžių toliau. Toliau tik gulbės sparnas, ten tarnas tau buvo užtirpdęs sniego bitės gylį, kartodamas beveik nebyliai už akmenų tvaros senoji pasaulio pusiai, žarijos dūmų kvapas valtys, jau metas keltis, nebijok, aš pažadu, nežūsiu. Po akmenų tvara šitoj pasaulio pusiai, tu klausi, kas toliau,
toliau palankus vėjo gūsiai. Aštunta. Vaivorykštės kūnas yra mano kūnas, kuris atiduodamas tau vien tik tam, kad išmestum, tik tam, kad užkastum, užkastum, užsklestum, kada pasibaigs, ir tik tam, kad esu pilnas sniego vagonas, lėtai, bet užtikrintai judantis šiaurėn, į debesį savo pėdomis grįžtantis vėjas. Devinta. Sėdi dabar, užsimerkusi, saulės nušviestų veidų, šypsena ir jokio vėjo lūpose.